kaip galima vertinti. Po pralaimėjimo kažkokį tai atskirtą. Daug šiam pikiam popo dėlnių su jumis ir jums tie metimai krito, kai vertinat savo pasaulyje? Nevertinu, nes dabar jau tai ir nėra svarbu. Didžiulis skaičiai 28 taškai Realo pelnyti po Žalgirio klaidų. Kas atnešė tas klaidas? Ar Realo gynyba ar kažkoks koncentracijos pametimas Žalgirio puolime? Nežinau, tai mūsų klaidos puolime visų pirma, kas leido jiem užbėgti į greitą puolimą lengvus taškus pelnyti. Buvom pabėgę 3 kartus 10 ir daugiau taškų į priekį, bet vėl tos klaidos, kaip ir minėjau, net kvoti kamuolį dar kažkas. Tai be abejo, jie kaip pralašinėjo suaktyvino gynybą ir mes klydom tiesiog.